Ir šiandien su mumis yra Ieva. Sveiki. Ieva, tai papasakok, iš kur tu atėjai, kokias tu pareigas užimi ir ką tu ten koordinuoji. Tai žodžiu, yra toks dalykas kaip Lietuvos moksleivių sąjunga. Ir aš savanoriauju tenai ir esu Lietuvos moksleivių sąjungos metinės programos žeme koordinatorė. Žeme, ne žemė. Ne, su E. Kaip eiti žemė maždaug. Okay. Nes aš galvojau, kad tai yra žemė, nes apie žemę, taip? Aha, bet tas šifras yra toks, kad žalių ekologiškų mokyklų erdvė, tai pagal tą šifrą, žodžiu, gaunasi žemė, be E. Mhm, supratau. Tai mes pačioj pirmoj savo laidoj kalbėjom apie ekologiją, bet labai mažai. Ir mus jūsų projektas sudomino, kad tai įtraukia labai smarkiai mokyklas, tai yra interaktyvus dalykas, ne? Tai ar tu galėtum dabar papasakot, kaip šitas projektas žeme veikia, kokie yra jo pagrindiniai tikslai, na ir toliau tęsim su klausimais. Ir dar pokalbio metu mes tau duosim tokį iššūkėlį sudėlioti. Dėlionę. Man čia kalbant jau dėlionę. Tai žodžiu, esmė yra labai labai paprasta. Aišku, yra tai jau ir aprašyta dokumentuose ir panašiai, bet pati paprasčiausia tai yra tai, kad mokyklos ir moksleiviai mokyklos ir jų bendruomenės taptų sąmoningi aplinkosaugos tema. Tai žodžiu, tokia yra toks tikslas yra programos, tokio norėtumėm tokias mokyklas matyti birželį. O programa iš tikrųjų yra keli koncepcijos vatie būdai įvykdymo ir vienas iš jų yra naujienlaiškiai. Tai jie kiekvieną mėnesį išeina ir vat, jie pasiekia ambasadorius programos. Tada dar yra renginiai, kurie vyksta ir jų miestuose kiekvieną mėnesį. Taip pat dar Lietuvos moksleivių sąjungos padaliniai organizuoja juos. Ir dar diskutuojame Lietuvos moksleivių sąjungos vadovų klubuose. Kiekvieną mėnesį tai tokie visuotiniai, žodžiu, miesto ir rajono mokinių lyderių susitikimai. Vykstantis, juose irgi traukiam va, tą žemę temą ir aplinkosaugą, jog nebūtų jį pamiršta. Tai čia tokios stipriausios trys tos į koncepcijos įgyvendinimo va, kažkokie tai būdai. Tai va, tai čia taip maždaug vyksta. Viskas. Mhm. O kaip tu įsitrauki šitą projektą? Iš tikrųjų, tai Lietuvos moksleivių sąjungoje jau labai ilgai savanoriauju. Nuo galbūt 7 ar 8 klasės. Ir dabar esi? Dabar esu 11. Tai žodžiu, aš įsitraukiau tą veiklą, kai Lietuvos moksleivių sąjungos savanoriai tuo metu atėjo į mano mokyklą ir pristatė savo veiklą ir pakvietė prisijungti prie padalinio ir aš tada buvau pakankamai maža, jauna, nieko labai nesupratau, kas ten vyksta, bet vis tiek prisijungiau ir kažkaip jie atėjo metai, tada vėliau turėjau pareigas kaip programų koordinatorių Ukmergėj, tada tapau pirmininkę padalinio. Ir po pirmininkavimo mane pakvietė prisijungti prie Lietuvos moksleivių sąjungos nacionalinio biuro ir ten vat, gavau tas pareigas kaip programų koordinatorius. Ir įprasta, kad Lietuvos moksleivių sąjunga kiekvienais metais turi metinę programą. Aš jis turėjau ir kadangi man ta tema aplinkosauga yra tokia artima šiaip asmeniniam gyvenime, tai vat, taip ir viskas susirišo, kad ir gimė ta programa ir taip aš ten atsiradau. Mhm. Tai mes truputėlį girdėjom, kad daug prisidėjai prie programos inicijavimo, taip? Tai gal galėtum papasakot, kaip šita programa atsirado? Aš labai mėgstu sakyti, kad jinai atsirado labai organiškai. Dėl to, kad mes vis labai dažnai kalbam apie aplinkosaugą, kalbam, kad reikia saugoti žemę ir panašiai. Ir tai labai, iš tikrųjų, porą metų buvo opi tema, Lietuvoje, Europoje jau apie tai buvo dažniau kalbama, bet vat Lietuvoje prieš metus kokius gerus prasidėjo tas bumas toks, mada gal net pavadinčiau. Ir Lietuvos moksleivių sąjunga, nu, atstovaudama moksleiviams, negalėtų praleisti tokios svarbios temos. Ir mes pradėjom tą savo aplinkosaugos kelionę prisijungdami prie Fridays for Future streikų Lietuvoje. Ir pasirašėm žodžius eis pantarėjimo sutartį ir juos labai labai palaikom. Gali truputėlį per kokią formą prisidėjot prie tų streikų? Irgi nėjote į mokyklą kaip Greta? Gal net tiek, kiek nėjom, bet juos labai palaikėm dėl to, kad vis tiek mūsų tas prioritetas yra pamokos ugdymosi procesas, kad jis nebūtų trikdomas, bet savo norų žodžiu. Niekas nebuvo verstas, bet kam rūpėjo, tas nuėjo ir tas tikrai palaikė. Bet šiaip tai jo, labai dalinamės ir skatinam
ir palaikom tą visą idėją, nes ji labai graži. Tai čia buvo toks pirmas žingsnis. Mhm. Antras žingsnis buvo deklaracija dėl aplinkosaugos užtikrinimo mokyklose. Mhm. Ir tai toks labai kietai skambantis dokumentas, bet iš tikrųjų viskas labai paprasta. Tenai tiesiog yra mūsų kaip organizacijos įsipareigojimai, jog mes stengsimės naudoti mažiau popieriaus, nenaudoti savo vienkartinio plastiko savo renginėse ir panašus dalykai. Ir rekomendacijos mokykloms ir jų veikloms, kad jos tiesiog galėtų būti ekologiškesnės. Na, tai užtikrinti, kad mokyklos, tarkim, renginių metu būtų rūšiavimo šiukšliadėžės ir tos pačios mokyklos to popieriaus mažiau naudoto ar to plastiko. Tai va toks dokumentėlis rekomendacinio pobūdžio. Ir tada jau paskutinis tas dalykas toks didesnis, tai yra ta programa ir, na, va, dar dabar tęsiasi prasidėjo spalio 14 dieną. Mhm. Tai va čia buvo tas toks trečias žingsnis link to kalbėjimo, žodžiu, apie aplinkosaugą. Ir dar vienas dalykas, ką labai noriu paminėti, tai yra dokumentas, pozicija dėl transporto lengvatų moksleiviams. Nes dabar, kaip žinom, kai važiuojam į, tarkim, Ukmergės į Vilnių, tai mes neturime mokėti pilną kainą. Tai va, Lietuvos Moksleivių Sąjunga nori, kad moksleiviams reikėtų mokėti pusę kainos. Ar tai yra kažkaip susijęs su projektu Žemė? Taip, ir dabar noriu dar prie to prieiti, kad mes vykdėme apklausą ir ją užpildė beveik 6000 moksleivių. Daug. Jo, kas yra nemažai. Ir jiems buvo procentas nemažas, apie 15 gal žmonių, kurie būtent renkasi tą viešąjį transportą dėl to, kad tai yra ekologiška ir tai kuria mažiau emisijų. Mhm. Tai va, tai čia irgi taip vienas iš argumentų buvo, kad moksleiviams rūpi iš tikrųjų, su kuo mes važiuojame ir kaip tai veikia aplinką. Mhm. Tai va, tai čia irgi toks vienas. Mhm. O kas jau yra padaryta, supratau, mokyklose yra girdėjo ambasadoriai, ką jie veikia? Gal pirmiausia, kaip veikia tas tinklas, kaip jūs tos ambasadorius atrenkat, ką jie daro, už ką jie yra atsakingi, kokia jų motyvacija asmeninė, ar jie irgi priklauso Lietuvos moksleivių sąjungai. Žodžiu, nuo pradžių, kaip ten tais ambasadoriais viskas vyksta? Žodžiu, mes kaip ir neverčiam nieko būti ambasadoriais, mes kviečiam. Ir mes turime registraciją, tai jokio atrinkimo kaip ir nėra. Žmonės tiesiog savanoriškai registruojasi ir tampa ambasadoriais. Po to tapimo ambasadoriu gauna naujienlaiškį elektroniniu paštu ir tame naujienlaiškį jau kaip ir prasideda tas ambasadorių kelias, tos kažkokios užduotys iššūkiai ir taip pat taip, tas ambasadorius atsiranda tame tinkle. Bet gali bet kas aplikuoti, ta prasme, jie užpildo anketą ir jūs ten atrenkat pagal kažkokius kriterijus žmogų, ar ta prasme jis sako, aš noriu, ir jūs sakot, gerai. Jis sako, aš noriu, ir mes sakom, gerai. Okay. Ir šiandien tu tokių yra, kurie sako, aš noriu. Dabar kaip tik vakar jau buvo 300, tai jo, perkopėm 300 ambasadorių ribą, ir mes kviečiam mokinius, bet buvo tokių jokingų ir labai kietų dalykų, kad buvo ir mokytojai prisiregistravę. Nice. Tai va, tai jie irgi, kaip ir supratau, su mokiniais kartu dirba ir tą aplinkosaugos komitetą turi. Mm-hmm. Tai va, bet čia kviečiam mokinius dažniausiai. Gerai, tai dabar ambasadoriaus atsakomybė yra inicijuoti tą žalesnę erdvę mokyklai, taip? Mm-hmm. Iš tikrųjų, tai taip. Jisai įsipareigoja, sakykim, tiesiog vykdyti tuos iššūkius ir savo mokyklos bendruomenę šviesti tos aplinkosaugos temomis. Bet šiaip labai nevaržom, tų labai aiškių įsipareigojimų ir pareigų nėra. Dažniausiai tai tiesiog vykdyti iššūkius ir tiesiog nuoširdžiai prisidėti prie to pokyčio kažkokio mokyklai, žalesnio. O kokie tie iššūkiai būna? Labai įvairūs. Mes turime programą suskirstytą temomis, dėl to, kad aplinkosauga, kaip žinom, be galo plati tema iš jūsų pusių. Ir kur tik pasuksim ir pajudėsim, ten jau bus aplinkosauga. Ir mes turėjome klimato kaitos temą, turėjome vartotojiškumą, turėjome rūšiavimą, maisto kainos pasauliui, tai apie maistą, pramonę, mėsos pramonę, taršą, išmetimo problemas ir panašiai, apie miškus. Ir šio mėnesio, kovo mėnesio tema yra apie vandenį. Ar gali atskleisti, kokios bus vėliau? Taip, iš tikrųjų galiu. Ir balandį turėsime apie orą,
apie jo taršą ir gegužė bus toks man asmeniškai laukiamiausias mėno, dėl to, kad kalbėsime apie tvarumą, apie tai, kaip galime tvariai gyventi, kaip individas ir kaip mokyklos bendruomenė. Tai ką reiškia tvariai? Tvarumas iš tikrųjų yra labai labai man patinkantis žodis, nes kiekvienas gali truputį kitaip jį interpretuot, bet aš manau, kad tvarumas tai yra tada, kai tu naudoji tai, kas yra nekenkia žemėj ir tai, kas yra tau reikalinga, bet ne to, ko tu iš tikrųjų galbūt nori. Ta prasme, tu apsiriboji tokiu kiekiu daiktų ir tu gyveni taip, kiek, ta prasme, kiek tau reikia. Ne daugiau, bet tiek, kiek reikia. Tai labai, labai... Jo, tai iš tikrųjų labai galima interpretuoti savai, labai, labai sunku paaiškinti. Dėl to... Na, man tvarumas kartais aš pagalvoju, kad nuomonė gal yra sudaryta, ne, iš visų kažkokių straipsnių ar nuomonių ar influencerių, kad tai yra, tvarumas yra tai, ką tu pats naudoji ir tada atiduodi pernaudoti kitiems arba pernaudoji pats daug kartų, bet vis tiek kai kurie daiktai iš galiojimo išeina ir kaip tada juos įdėti į tą visą ekosistemą, net nežinau kaip įvardinti, kad nu, galiausiai daiktas iš rato iškrenta. Mhm. Ar tai bus daiktas, ar tai bus, nežinau, nu, nebūtinai maistas, bet kažkas, žodžiu, ir tada turi absorbuotis, vis tiek ten yra ratas, bet daiktai vis tiek iškrenta iš to rato, galų gale. Mhm. Jo, iš tikrųjų dabar, kaip ir visa Europa labai nori pereiti prie žiedinės ekonomikos, tai va čia turbūt labai panašus principas, kad niekas iš to rato neiškristų, bet aš manau, kad svarbiausia ne tai, kad jis iškristas daiktas, bet kad kuo ilgiau neiškristų. Nes aš manau, kad nieko nėra vis tiek amžino. Bet mums labai svarbu kiekvieną dieną priimti sprendimus ir rinktis daiktus, drabužius, nežinau, tą patį maistą iš tikrųjų, kuris tarnaus ilgiau ir kuris tau bus mielas ir ne tas toks, kaip sakoma, trendi. Mhm. Dėl to, kad aš labai geras pavyzdys iš tikrųjų yra nešioju vieną tokį labai seną mėgstinį savo mamos ir iš jos dar vaikystės ir jisai yra senas, bet geras. Nu, ta prasme, ne tai, kad tu nusipirksi greitos mados parduotuvėse. Mhm. Tai va, tas dalykas, kad rinktis tą tvarų daiktą ir kad anksčiau galbūt net jie buvo tvaresni. Mhm. Ir jie ir tarnauda valgiau. Tai nemanau, kad tai daiktai neiškris iš to rato, bet rinktis tos sprendimus, kurie ilgiau neiškris. Mhm. Ok. Turi klausimą kokią nors? Nes aš taip prigalvojus. Šiuo metu tai ne, bet pokalbėjo, tikrai sugalvosiu. Ok. Tai gal grįžtant prie pačio projekto žeme, ar planuojate traukti universitetus? Nes universitetai... Nu, aš manau, kad jie bendradarbiauja su mokinių moksleivių sąjunga, ar ne? Mes iš tikrųjų daugiau gal bendradarbiaujam truputį kitokiais tikslais. Pavyzdžiui, informacijos sklaida ir protiniais. Mhm. Kaip sakau, dėl to, kad pavyzdžiui, jeigu mes, tarkim, kalbame apie lytiškumo ugdymą, tai mes, pavyzdžiui, galime pasikviesti psichologą, tarkim, studentų asociaciją, kad jį mums padėtų... Tai. Veiklą kažką tai įvykdyti. Bet aš manau, kad studentų asociacijos irgi turi savo taškų aplinkosaugos, ką jie veikia ir ką jie daro. Tai mes kažkaip tiesioginio kontakto neturėjom su studentais būtent, bet turėjome su labai įdomiais projektais ir aplinkosaugininkais. Mhm. Tai irgi labai gera patirtis, bet galbūt ir su studentais kažką pavyks ateityje nuveikti. Tai dar kol kas neteko. Dar kol kas neteko, ne? Bet kažką kažkur mintelė kažkokia rezgasi. Ir mes iš tikrųjų esame bendradarbiavę kitomis temomis. Kitais tarp. Jo. Bet kol kas aplinkosaugą, tai kažkaip dar ne. Bet čia gera idėja. Jo, nes aš galvoju, nu, jeigu mokyklos jau yra ir jeigu jūs sugebėjot tai padaryti mokyklose, kur turbūt žmonės, paaugliai, moksleiviai yra pasyvesni negu universitete, čia mano prielaida, jeigu ką, tai manau, kad
universitetuose tai padaryti būtų lengviau. Bet čia klausimas, bet, bet tiesiog man tokią nuomonę susidarė. Tai vat lygiai tas pats su labai, labai paprastas, turbūt pavyzdys, vienkartiniai padeliai ar tokie kažkokie dalykai. Tai vat. Ir tai vat dėl to ir pagalvojau apie universitetus. Gerai, tada kitas klausimas. Su kokiam institucijom tada bendradarbiaujat? Ir gal yra jūs globojant instituciją, ar žmogus, ar kažkas tai tokio? Institucija tai ne, bet turime programos globėją. Tai yra Lietuvos Respublikos Seimo aplinkos apsaugos komiteto vicepirmininkas Simonas Gentvilas. Tai vienas globėjas, bet šiaip turime bendradarbiavimo taškų. Tai yra truputį rezgą bendradarbiavimą su Lietuvos geležinkeliais, nes visgi tai tvariausia, galima sakyti, apart dviračio ir kojų keliavimo priemonė. Geležinkeliai. Jo. Bet kuo yra traukiniai svaromas? Ir dabar, tarp kitko, turime elektrinukų Lietuvoje, kas yra labai džiugu. Tačiau gaila, kad neturim dar labai išvystytų jų. Bet turime Vilnius Kaunas, man rodos. Taip pat turime Vilnius ir Trakai, man rodos. Maršrutus. Čia tie, kurie elektriniai taip, važiuoja. Taip. Tai va, tai labai džiugu. Ir išduosiu dar truputį galbūt paslapti vieną tokią. Jo, galbūt turėsime renginį gegužės mėnesį. Būtent traukinyje, elektrinėme. Nice. Tai va, tai galbūt tokia vat bus tokia, tokia paslaptis. Dar neatskleisiu detalių, bet va. Tai lauksim žinių. Taip, taip, žodžiu. Jo, tai va, vystam bendradarbiavimą su keliomis įmonėmis ir organizacijomis. Taip pat su žaliuoju tašku. Tai rūšiavimo atliekų užsiemanti ir edukaciją, ir, ir pačių rūšiavimų, žodžiu, organizaciją, tai su jais irgi turime bendradarbiavimo taškų. Tai va, taip turbūt tokie ryškesni. Minėjai, kad šitas projektas yra metinis, tai kitais metais jis bus tęsimas? Ar ne? Ne, iš tikrųjų gaila, bet ne. Ir birželio 5 jisai baigėsi, bet aš manau, kad neturėtų baigtis tų ambasadorių kelias aplinkosaugai ir panašiai. Dėl to, kad tas, ta programa, manau, buvo startas toks. Toks lėtas startas į gerą kažkokią tai pradžią, jo, ir pokytį. Tai manau, kad jo, jinai nesitęs, bet tikiuosi, kad tęsis gyvenimas dar ambasadorių ir mokyklų kažkaip įsivėlios. Mano klausimas tada dar minėjai, jog... Ne, gal ne apie tai. Apie tai, kad... apie tai, kad papasakok, kokie buvo įdomiausi projektai iš mokyklų atėjo jums, kaip feedbackas, kaip grįžtamasis ryšys. Nežinau, įdomiausi, labiausiai crazy, labiausiai išsiskiriantis, juokingiausi, whatever. Bet kokie eusi, pasidalink. Man labai patinkantis buvo ir man atrodo, kad didelį pokytį nešantis, tai švediški stalai mokyklose. Čia buvo sausio mėnesio iššūkis. Valgykloj? Taip. Aha. Dėl to, kad buvo toks, kalbėjom tą mėnesį apie išmetimą maisto. Juk labai daug maisto yra išmetama. Ir vienas iš tų sprendimo būdų mokyklose, tai yra būtent įsirinti tos švediško principo valgykloje, žodžiu, nu, tą, su, kad galėtum pats įsidėti, ką nori ir kiek nori. Bet čia labai įdomus dalykas, dėl to, kad juk ne visi valgo nemokamai. Jo, bet tai vat, kad būtų ta galimybė, kad gal tas maistas būtų sveriamas, ar kažkaip tai dozuojamas, bet esmė tokia, kad yra mokyklų Lietuvoje, labai daug iš tikrųjų miestų, dabar jau nepasakysiu visų, bet žinau, kad daug yra Kaune, yra Rokiškyje, tai tenai yra tie švediško stalo principai ir jie nu, mažiau to maisto išmeta tada, ir pasitvirtino šitas dalykas. Ir jie tęsia tą? Jo, ir jie tęsia, ir, ir kas tai yra labai džiugu, galbūt tai buvo mokyklos planuose. Bet tas ambasadoris atėjo, priminė ir vat, galbūt dabar ir atsirado, galbūt tai buvo visiškai jų iniciatyva. Žinau, kad buvo ir atmestų tokių prašymų direktorių ir mokyklos administracijos, bet galbūt ateityje dar tas ambasadoris nenuleis rankų. Tai toks man labai patiko. Taip pat dar buvo ir jaunesnių ambasadorių. Netgi iš 5 klasės ir 6 klasės. Ir man labai patinka jų visada ataskaitos, dėl to, kad jos būna tokios fainos ir tokios linksmos. Taip, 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 taip. Ir būna labai gražių nuotraukų. Pavyzdžiui, labai man patiko gruodžio mėnesį, kaip jie kūrė
žodžiu, puošė visą mokyklą iš antrinių žaliavų, viską, ką rado, padarė visus papuošimus, padarė glutes, nu viską, žodžiu. Tai irgi labai, labai gerai, kad negalvoja pirkti naujų žaisliukų, ar glučių, ar dar kažko. Tai tokie labai paprasti iš tikrųjų, ką iš tikrųjų kiekvieną mokyklą galėtų daryti, bet vat, jie inicijavo tuos pokyčius. Na, yra mokyklas, kurios ant kalėdinės eglutės kabina meduolius. Yra ir tokios. Tai irgi labai, manau, kad ekologiška. Dėl to, kad tas vis tiek produktas galiausiai būna arba skaniai suvalgytas, arba vis tiek maistą galų galiausiai galima... O mokiniai nenuvalgė? Greitai labai. Tai kad neturbūt labai skanus buvo, nežinau. Su meilė ke. Taip, taip, aš įsivaizduoju, kai pro koridorių ir tas kvapas toks meduolių, tai turėtų, manau, būti labai smagu ir tą nuotaiką kūrė. Taip, dar kažkokių išskirtinių. Mūsų iššūkiai iš tikrųjų labai ambasadoriai kaip kada vieną kartą būna atsiunčia labai linksmas ataskaitas, bet kitą kartą mėnesį sako, kad labai neturėjom laiko, labai nuoširdus, labai geras su jais bendrau. Bet dar vieną prisiminiau iš Alytaus merginą tokiam, man visą laiką siunčia ataskaitas video formatu. Nice. Kas yra labai išskirtinumas, dėl to, kad dažniausiai tai būna laiškas arba nu, kažkoks tai dokumentėlio principo dalykas, bet jie man siunčia video formatu ir vieną kartą man labai patiko žiūrėti dėl to, kad tai buvo jos, žodžiu, vonios kambario rutina ir jinai man pasakojo, ką jinai naudoja, kokį kremą naudoja, koks jis ekologiškas ir kodėl gerai, tai kartais labai linksma tiesiog pasižiūrėti, kas yra off top. Bet jo, tai visą ką tokių fainų turiu ir man atrodo, kad nors ambasadoriai galbūt manęs nepažįsta, bet aš jūs visus jau pažįstu. Ir jeigu pamatau kartais kur nors, tai iškart matau, kad o, čia mano ambasadorius eina. Tai labai smagu ir labai smagu, kad jie taip nuoširdžiai viską daro ir sako ir siunčia. Ir tos, net nenorėčiau vadinti to, tų ataskaitų ataskaitomis, nes tai tiesiog pasidalinimas, tokia kaip savi refleksija. Nes, ir jie refleksuoja, ką jie padarė gero per mėnesį, nes kartais gali galvoti, o, nieko nepadariau, bet kai atsisėdi ir pamastai užsirašai, tada atrodo, oho, kiek daug padariau. Tai ir jiems ta savi refleksija ir mums pliusas, kad mes žinom, kad ta programa veikia ir kažkoks feedbackas yra. O tai šita programa į kažką progresuos, ar ta prasme jinai visai nutruks? Na, okei, jūs dabar užauginot per tuos metus, paaukliot, užauginot kažkokį sąmoningumą, ambasadorius, kurie jūs tikitės, ar ne, kad tęs veiklą, bet pats projektas, ar jūs dar darysit kažkokias iniciatyvas, tarkim, ten kitais metais? Kažkas panašaus, gal tai bus kažkokiam kitokiam formate, ar yra toks planas, ar tai vat, birželio 5 tai baigsis ir tai baigsis? Kol kas tai neturim tokio plano, kuris testų programą, bet yra planuose kita dalykai su aplinkosauga. Pavyzdžiui, jeigu galės klyst. Pavyzdžiui, visai nesenai buvau OBESU, tai čia yra tokia organizacija Europos, kuri vienyje tokias moksleivių organizacijas visoje Europoje. Ir OBESU seminare, kuris vadinasi Eco Fighters, apie aplinkosaugą ir advokaciją. Kaip, pavyzdžiui, padaryti, kad tavo organizacija būtų žalesnė arba kurtų galbūt kažkokią programą. Tai buvo labai smagu pasidalinti mūsų šalies patirtime. Ir labai patiko kitų organizacijų turimas toks darnaus vystymosi planas. Tai aš visai svarstau, kad galbūt būtų labai smagu, jeigu Lietuvos Moksleivių sąjunga tokį turėtų. Ir galbūt būtų pavyzdys ir kitoms organizacijoms, nes aš žinau, kad LIOTAS Lietuvos jaunimo organizacijų taryba turi tokį ir turi tas pats OBESU. Tai aš galbūt svarstau, kad būtų labai smagu, jeigu Lietuvos Moksleivių sąjunga tokį turėtų darnaus vystymosi planą. Tarkim, 2 metams ar metams, būtų vis tiek kažkoks pokytis. Kaip tai, manai, nukopijuos kas nors jūsų programą? Kad jau pasidalinai. Būtų smagu, jeigu nukopijuotų, nes man atrodo, kad ir truputį patobulintų. Dėl to, kad kartais tas kopijavimas gerųjų dalykų nebūna blogai. Turbūt nėra tų tokių originalių idėjų. Aš manau, kad... Samplaika. Manau, kad jo, dėl to, kad jeigu kažką dadėjus,
Manau, kad visai gera programa gautis ir patobulinis. Mūsų toks kaip pirmas blynas, būtent iš aplinkosaugos srities. Tai aš manau, kad ta patirtis jiems padės sukurti savo kažką. Ok, tai kad jau pradėjom kalbėti apie patirtį ir apie pirmus blynus, tai kokios manai buvo klaidos projekte? Nu, to prasme, ką galima būtų patobulinti? Vis tai yra, kad tobulinti, čia tiesa. Taip. Net nežinau, iš tikrųjų, labai sunku dar sakyti, kai niekas nepraėjo, bet... Na, bet gal išriškėjo jau per tiek laiko, kiek 6 mėnesiai veiklos. Šitai kiekvieną mėnesį kažką pataisai. Aš manau, nu, tarkim, pirmas naujienlaiškis buvo su vienokia informacija, pamatai, kad kažko trūksta, galbūt iš feedbacko, arba pamatai, kad iššūkiai kažkam gal nepatiko, arba buvo sunku padaryti, tada kažką kitokį įdedi, tada taip pat tokie gal, tokie smulgus labai. Mm-hmm. Bet kol kas tų tokių didelių nepastebėjau dėl to, kad programa pakankamai pozityvi tokia, mm-hmm. tai tokių labai drąsiškų kažkokių klaidų tai nebuvo, man atrodo, tokių, kad būtų jau taip, kad visiškai blogai. Bet manau, kad pamatysiu birželį dar. Bus viskas aišku, turbūt, kas buvo blogai dėl to, kad dabar viskas labai plaukia, visko labai daug, tai gal sunku tas klaidas ir pastebėjo. Bet... Jo, turėjom įsivertinimo anketą ambasadorių tokiam. Tai nebuvo tokių labai mūsų drastiškų klaidų įvardintų. Taip, kaip ir nėra gal labai tokių didelių. Mini tai visada yra. Tai yra. Nežinau, gal kyla kokių naujų idėjų, bet kurios susijęs aplinkos, bet neina į projektą įjungti. Šiaip tai viską jungiam. Iš tikrųjų. Jums net pavyks. Jo, jeigu tarkim, kažkas išlenda tokio, ką galima įjungti į aplinkosaugą, tai ir įjungiam programą, nes nėra pakankamai plati. Mes neapsiribuojam, pavyzdžiui, tik naujienlaiškiais. Vyksta ir renginiai, tai galima įtraukti visokius pranešėjus, aplinkosaugininkus ir panašius visokius dalykus. Renginiai, jūs, ta prasme, LMS organizacija veikia kaip savivaldom, ar ne? Kiekvienas miestas turi savo padalinį, ar kiekviena mokykla, kaip ir... Kiekvienas miestas, nu ne kiekvienas miestas, bet 36 galbūt padaliniai dabar yra, nes prisijungia naujų Lietuvoje. Ir ar 38, bijau dabar sumeluot, bet daugiau negu pusė Lietuvos savivaldybių, tai čia nemažas skaičius, manau. Mm-hmm. Ir iš tų visų savivaldybių yra ambasadorių, mm-hmm. iš beveik visų. Mm-hmm. Tai tie ambasadoriai jungiasi iš mokyklų. Tarkim, Ukmergėje mes gyvenam, tai žodžiu, Ukmergėje yra 10, tarkim, mokinių savivaldų, kurios yra mokyklų, kurios yra prisijungusios prie mūsų, tarkim, padalinio, prie Lietuvos mokyklų sąjungos. Tai iš tenai mes ir turim, tarkim, po du, po vieną ambasadorių iš tų mokyklų, bet dar vienas labai smagus dalykas, kad mes turim ir iš pavienių mokyklų Lietuvos, kur nėra padalinių, pavyzdžiui, iš Trakų turime. Ta prasme, kad neturi Lietuvos mokyklų sąjungos padalinio, bet yra ambasadorius. Ai, supratau. Tai, tai turime iš Pasvalio, man rodos. Ir va, tokių va, miestų turim pavienių, kur yra tų ambasadorių ir kur jie vis tiek prisijungia, nors ir nepasiekia jų, kad ei, mes jūs kviečiam. Mm-hmm. Tai, bet iš kažkur kažkas... Sužinom. Jo, tai va, tai labai... Seka naujienas. Jo, galbūt socialinės tinkluose kažkur pamatė, bet va, smagu tas... kad ir iš, ne tik apsiribuojam padaliniais, bet kažkokas kitos mokyklos ir prisijungi. Mhm. Smagu. Gerai, tai projektas dabar žinom, vyksta nuo spalio 14, dėja, bet baigsis birželio 5. Trumpai tada apie tave. Ar tu užaugai su kažkokiu mentalitetu, kuris skatina saugoti aplinką? Ta prasme, tave kažkas to mokė, ar tai buvo toksai man įdomu ir... Pamatėjai ir susidomėjai. Aha. Iš tikrųjų, tai niekad nebuvo taip šeimoje, kad mes ten, nežinau, šiukšlintumėm, ar ten kažkokius tokius vat, grubius pažeidimus darytumėm tas aplinkosaugas, bet niekad nebuvo ir per didelio to skatinimo. Aha. Dėl to, kad man labai patinka, jog mano šeimoje yra laisvė, tam, kad galėtum pasirinkti, kuriuo keliu tu nori eiti ir, ką tu iš tikrųjų nori veikti. Nėra to, pasakysiu, taip primetimo, kas galbūt tu turėtum būti.
Tai labai smagu dėl to ir tą aplinkosaugą iš tikrųjų atradau turbūt pati ir labai įdomu būdu mokykloje, anglų kalbos pamokoje, kai mes turėjome temą apie aplinkosaugą ir ekologiją ir mes turėjom daryti pristatymus. Mm-hmm. Na ir aš gavau temą apie zero waste gyvenimo, žodžiu, būdą. Jo būdą. Mm-hmm. Na, ir gavai ar išsirinkai? Ištraukiau burtų kelių, žodžiu. Tai, ja, tai va, taip man atėjo tas supratimas ir taip aš pradėjau domėtis tuo. Aha. Tiesiog atlikdama tą užduotį mokyklai. Na ir taip pas mane taip įsišaknyjo, kad aš kiekvieną dieną pradėjau skaityti viską, žodžiu, domėtis, kur tik galima, per visus socialinius tinklus, per visus puslapius ir panašiai. Tai taip ir gimė tas susidomėjimas aplinkosauga. Na ir vėliau išsivystė jau tas truputį persikėlė gyvenimo būdą. Mhm. Gerai, tai tada truputėlį papasakok apie tą savo gyvenimo būdą. Tada turbūt yra ir ta pati vonios rutina kažkokia tai išskirtina, ne? Bambukinis šepetėlis. Plastiko maišeliams, ne? Aha, kas dar? Na, iš tikrųjų, taip nebuvo iš pat... Gerai, atskleisiu tiesą. Iš tikrųjų, tai kai pradėjau domėtis, tai buvo prasidėjęs tas trendy dalykas. Ir iš tikrųjų tai buvo labai mano gyvenimas pakrypęs gal į tą radikalumą, kad tarkim, jeigu jau paimsiu aš tą plastikinį maišelį, tai jau viskas, kad. Bet po to atėjo labai didelis sąmoningumas šito klausimo visko, kad visame, kad vis tiek turėtų būti balansas. Mhm. Ir kad, kaip jau kažkada kažkas sakė, kad jau geriau daug žmonių darant tą zero waste netobulai, negu vienas tobulai. Mhm. Tai aš tą mintim kažkaip ir gyvenu ir, kaip sako, turiu ir tą bambukinį, turiu ir tuos daugkartinius maišelius, bet tai gimė irgi organiškai dėl to, kad, kaip pavyzdžiui, vienas dalykas turi būti pakeistas nuo jo, tai aš jį pakeičiu būtent tuo tvariu. Mhm. Tai pavyzdžiui, jeigu tas dantų šepetėlis jau susidėvėjo, tai aš nebepirksiu galbūt tą plastikinį, bet galbūt pirksiu tą bambukinį. Tai dabar kiekvienam žingsnį, iš tikrųjų kiekvienam žingsnį, pagalvoju, kokia galbūt yra tvaresnė alternatyva tam daiktui. Tai va čia turbūt būtų tas pokytis. Ar tai būtų rūbas, drabužis, ar tai būtų maistas, ar bet kas. Mhm. Tai va čia turbūt tas ta rutina, kad perkant kažką, visą laiką pagalvoju. Ir tarp kitko, kai pradėjau būtent domėtis aplinkosauga, labai susitaupė daug pinigų. Dėl to, kad apie viską pagalvoju, prieš perkant tris kartus, maksimum. Ar tikrai man to reikia. Nes anksčiau tai tiesiog būdavo noriu ir perku, bet dabar pagalvoju, ar reikia ir iš tikrųjų daug geriau, kai tave su pamažiau diktų. Bet ir Lietuvoje, nu, tarkim, jeigu kalbant apie maisto prekes, ar ne, tai labai daug daržovių, salotų, labai daug dalykų yra supakuota į plastiką. Tai, ne, tai nevaro tas iš proto? Iš proto gal nevaro, bet dabar atsiranda vis daugiau ir be plastiko žodžių tų. Palaidų. Jo, mhm. Bet tas plastikas vėlgi, ne dėl to, kad ten jį supakuoja, dėl to, kad supakuoja, bet dėl to, kad dėl higienos tų dalykų. Mhm. Nes kartais tikrai yra arba tos prekės, o jau apdorotos kažkaip, kurie vis tiek jis reikia pakuoti ir panašiai. Tai vasaros metu labai mėgstu eiti turgų, nes ten viskas plastiko, bet jau žiemą kažkaip ir mokslo metų laikotarpiu jau to padaryti kaip ir nu, nelabai kaunasi kartais, ne taip dažnai. Tai žodžiu, kartais tai tiesiog per kitą, tarkim, guliu, nežinau, grybai, tarkim, supakuoti plastiką ir guliu baklažanas, nu tai gal šiandien kažką valgysiu iš baklažano, žodžiu, nu tai tie pasirinkimai gal tada truputį keičiasi, bet aš manau, kad vis tiek ateity ir su laiku tos prekės ir įpakavimas kažkaip atsiranda naujo alternatyvų, ar tas plastikas tampa bioplastiku, ar ten galbūt kažkokio dar kitokio alternatyvą to medžiaga ir manau, kad kuo toliau eisim, kuo toliau gilinsimės ir kuo toliau gyvensim to aplinkos, tai manau, kad pasikeis ir parduotuvų turinys. Mhm. Drabužiai, minėjai greitąją madą, tai aš spėjau, kad nesilankai greitųjų madų parduotuvėse. Arba apsidairai. Kaip yra? Iš tikrųjų, tai labai sumažėjo mano apsilankimai visuose prekybos centruose drabužių. Mhm. Labai mėgstu, žodžiu, padėvėtų drabužių parduotuvės.
Ir noriu pasakyti, kad nebijokit jų. Jo, daug kas labai bijo apie tai kalbėti, nors iš tikrųjų visi daro, bet nieks nekalbė. Ja, tai aš darau. Aš ir darau. Tai va. Ir ten tikrų perliukų galima rasti. Taip, ir iš tikrųjų galima, aišku, yra visokių žmonių. Kai kam tenai žiūrėti po vieną drabužį ir dar kad dydis tiktų, tai yra tik didžiausias galvos skausmas. Bet kai kam tai yra galbūt saviraiška. Tai irgi, kaip pasižiūrėsi, tai drabužių greitos mados parduotuvėse stengiuosi nepirkti, nebent kažkas būtų labai specifinio, bet šiaip neperku. Bet turiu labai gerą dalyką namuose, žodžiu, turiu mamą, kurios drabužių dydis toks pats kaip mano, tai mes kartais pasimainom. Nice. Tai labai smagu, kad ta galimybė dar yra. Tai ne taip greitai jie atsibosta, galbūt tie drabužiai. Bet jo, stengiuosi nepirkti. Mhm. Kaip su, yra labai daug mūsų priemonių, kurias mes naudojam vonioj, kurį tu minėjai, tai šampūnas, dušo želė, beveik viskas yra plastikinėse pakuotėse. Ta prasme, nu labai sunku to išvengti. Kaip su tuo? Yra sunku, jeigu iš tikrųjų nėra. Papasakai. Pagalvau, kad nėra, dėl to, kad dabar yra labai daug alternatyvų viskam. Tarkim, kremą gali įsigyti stikliniam indelį, po to jį, tarkim, priduoti ir gauti nuolaidą, jis ten būna, tarkim, perdirbtas, panaudotas antrą kartą. Čia kurioje produktuvėje taip yra? Yra uoga kosmetikoje. Ir iš? L'Occitane, kai šoks prancūzų. Gali būti. Ir dar yra... Ir Ritualsas galima. Ir dar yra viena parduotuvė, kurias pamiršau pavadinimo, bet užsiemu žodžiu aromaterapiją. Visokiais aliejukais. Būna, kur papildo, pasipildi dar. Jo, ir tai va, tai tikrai yra tų alternatyvų. Aš šiaip labai daug ko visko nenaudoju. Ir sumažėjo mano labai ratas visokių kremų, kaip mes turim rankų kremą, veido kremą, turime kojų kremą, tada pėdų dar kremą, nu žodžiu, kremui viskam, žodžiu, sumažėjo iki 2 kremų. Tada, kadangi kosmetikos makijažo, žodžiu, nenaudoju, tai irgi tas sumažėjo ratas, tai mano realiai viskas telpa į tokį maišiuką, ką aš naudoju, tai muilas, galbūt šampūnai, kondicionierius ir, na, kremas veidui ir dar naudoju hidrolatą. Tai, žodžiu, čia toks irgi veidui. Na, tai labai labai minimaliai iš tikrųjų visko ir, na, kartais ir nusipirki galbūt tą kremą plastikiniam tam indelį, bet jeigu tu atsisakai kažko kito, tai galbūt gali tą kremą savo leisti. Na, tai manau, kad yra tvoja alternatyva. Jeigu paėmus kokį nors įdomiausią elementą, kurį ten darai iš savo viso tvaraus gyvenimo būdo, kokį išskirtum? Aha. Kuris tau prieš porą metų gal atrodo pasikeičiausi, kad niekada nedarys. Gal ir taip būti. Aš turiu svajonę vieną. Bet nežinau, ar čia man pavyks ją įgyveninti, kol neturėsiu galbūt savo būtą, bet labai norėčiau dar čia ją atėti kompostuoti namie. Kas skamba crazy galbūt. Bet jo, tai čia tokia ją atėti. O ką dabar darau? Man tai atrodo viskas labai įprasta. Tai nežinau, bet daug kam labai iš pradžių buvo keista, kaip aš pradėjau gal prieš metus laiko visą šitą savo kelionę. Ir tada pirmas galbūt dalykas, tas tušinis buvo tie daugkartiniai maišeliai mano. Ir kai, atsimenu, eidavo į parduotuvę su Ukmergėjų, tai būdavo pardavėjas, taip, bet mes turim maišelių, jie nemokami. Kodėl? Ir aš taip, nu tai čia, tai dėl gamtos, čia kažkaip, tai... Ir jos, aš pradžiu, manęs visiškai nesuprasdavo, bet dabar, kai nu tą pačią parduotuvę, jos sušypsinas atėjo ir laukia mano maišelių. Tai va, tas gal buvo keista, iš pradžių, gal žmonėm aplinkui. Ir, ai, dar mano tėvam turbūt buvo viskas truputį keista, ką aš dariau. Nes dar toj visoje kelionėje dar atsisakiau mėsos, tai irgi buvo jiems toks iššūkis. Ir kokius 2 mėnesius buvo, jie va tai ir valgysi kotletų. Ir aš mama, bet aš nevalgau, ai, tiesa, pamiršau. Tai va, taip, bet tas dar buvo keista, bet čia gal iš mano labiau aplinko žmonėms. Bet tokių labai, kas būtų labai keista, tai ne. Turbūt nėra man bent jau. Gerai. Tada paklausiu gal truputėlį kitaip. Koks
nežinau, keišiausio dalyko perdirbimas yra... Ką pakeičiau, žodžiu, kas... Ne, ne tu, ta prasme, tau įdomiausias, gal širiai, žodžiu, gal geriau paimsiu pavyzdį. Esu girdėjus, kad kažkokiu tai organiniu būdu galima perdirbti žmogų. Kažkaip tai taip. Čia ką aš esu girdėjus, ar ką aš esu... Nežinau, gal kažką apie tai žinai. Aš esu girdėjus, bet neradau nei straipsnio, arba nepakankamai giliai ieško, bet ar pelenus kažkaip tai ten jo kažkas padėjo. Apie žodžių mirtį tai būtų. Aš taip. Esu girdėjus vieną dalyką irgi. Gal čia būtų tas pats ir yra. Gal? Kad tai yra... Žodžiu, kai žmogas miršta, tai yra keli būdai kaip su juo atsisveikinti. Ir vienas iš jų yra, man asmeniškai, labai gražus. Tai yra, skamba žiauriai, bet yra labai graži idėja, kad kai miršta žmogus, žodžiu, jį galima sukompostuoti ir tą kompostą panaudoti medžio pasodinimui. Tai labai gražiai tas žmogus galbūt įsigalina. Įsiprasmina. Jo. Bet o kaip vyksta kompostavimo procesas? Neklauskite mane, aš tikrai nežinau. Nežinau. Į Lietuvą dar turbūt net keliavo šitas dalykas, bet kažkur pasaulyje aš tikiu, kad jau vyksta. Dėl to, kad esu skaičius šitą dalyką apie šitą, tai jo, kad turbūt kažkur vyksta jau. Tai. Kažkur yra. Bet Lietuvoje dar nėra. Bet aš irgi manau, kad atkeliaus dar šitie visi dalykai. Bet užtruksim. Turbūt. Tai reikia kalbėti apie tai, kad žinot. Jo, ką tai? Bet šis man asmeniškai labai gražus. Gerai. Gal kažkoks yra labai keistas? Šitas tikrai keistas. Tikrai keistas, bet gal dar koks nors yra? Gal kuris tau labai patinka, arba nežinau, nepatinka, kaip tik atrodo kažkoks nelogiškas. Arba kažkuo ypatingas, keistas, įdomus. Man gal patinka... Vat apie tą kompostavimą buvau užsiminus. Mm-hmm. Tai man labai patinka, sakau, kelis tinklaraštininkės Instagram. Ir jos dalinasi apie tai, kaip jos kompostuoja namuose, bute. Mm-hmm. Bet mes kalbam apie maistą, ar ne? Maisto kompostavimą. Jo, maisto kompostavimą. Mm-hmm. Tai jos atrodo iš pradžių tokia utopinė idėja. Kad sliekai namuose, čia kažkuo, tai kažkas vyksta, okay. Pas tavis tovi, dar ten sako, kad kvapas kažkoks yra, žodžiu, atrodo visiškai, kodėl? Nes kompasas atsijuojate, kad slaukė gėlė, niekas, tai nėra namie atrodo. Ir yra žmonių, ir iš tikrųjų, kurie kompostuoja namuose, net ne balkone, bet namuose, ir žodžiu, turi ir tos kompostavimo maišelius, ir jie atrodo, atrodo, iš tikrųjų, labai gražiai, atrodo, kaip skalbinių koks krepšys. Estetiškai. Jo, ir tai tinka, iš tikrųjų, interjere. Tai aš galvoju, kad ta idėja yra labai gražiai, aišku, ne kiekvienam turbūt, nes turim visi kažko asociacijų, bet irgi, va, tai atrodo toks greizio dalykas, bet atrodo labai, nu, fainas dėl to, kad dažniausiai tai komposto žmonės, kurie gyvena namuose, turi nuosavus namus ir turi galimybę tą kompostą kažkur galbūt panaudoti, darže ar dar kažkur. Bent jau darže. Jo, tai vat, bet yra žmonių, kur tai daro ir būte, ir atrodo, kad geras, aš irgi tai norėčiau, tai va. Ok. Tai gal einant link pabaigos, ar norėtum kažkaip padrasinti ar įkvėpti žmonės imti šitų dalykų? Norėčiau padrasinti. Ir norėčiau galbūt pasakyti, kad ne visada yra viskas taip sudėtinga, kaip atrodo. Bet čia visur taip. Nes kartais atrodo, kaip aš dabar eisiu, kaip aš dabar darysiu, kaip aš atrodysiu. Bet svarbiausia tiesiog imt, padaryt. Ir man irgi buvo labai keista pradėti tą savo kelionę. Ir eiti su tais mišeliais į tą parduotuvę, ir skaityti straipsnius, ir savo draugams pasakoti apie tai. Bet tai tiesiog po to tapo įprasta. Ir manau, kad šitie aplinkosaugos madingi šiuo metu dalykai, yra gera mada. Ir dar norėjau paminėti, kad kiekvienas iš mūsų galime dėti savo indėlį į aplinkosaugą, net nepagalvodami apie kai kurios dalykus. Pavyzdžiui, kaip mes vykstame iš taško A į tašką B. Ar mes naudojame savo mašiną, važiuodami 2 km. Ar mes važiuojame viešuoju transportu, einam pėsčiomis. Ta prasme, kiekvienas mūsų žingsnis kažkokią emisiją vis tiek kuria, bet mes galim jį sumažinti. Mhm.
Ir jeigu rekomenduotum patį lengviausią žingsnį, nuo kurio galima būtų pradėti? Galbūt tai būtų transportas. Transportas. Dėl to, kad tai būtų abipusė nauda tiek žmogui, kaip žmogui. Iš sveikatos pusės. Taip. Pavyzdžiui, vaikščioti pėsčiomis. Mhm. Ir manau, kad čia būtų va, tas geras žingsnis, nuo ko galima būtų pradėti. Arba dar galima atkreipti dėmesį į savo maisto racioną. Tarkim, negituoju tapti vegetarais, aš kart sakau, ar veganais, bet man labai patinka šitas faktas, jog pasaulinės sveikatos organizacija rekomenduoja mėsą valgyti 2 kartus per savaitę. Mhm. Kas kartais lietuviui arba skandinavui, pas ką valgiaraščiuose yra mėsa. Pusėčiam patum ir vakarėliai. Tai atrodo labai labai keista ir atrodo nesąmonė. Bet aš manau, kad maistas yra tam, kad pasisavintum kažkokias maisto medžiagas, tam tikrus vitaminus ir tai neturėtų, ta prasme, mėsos kiekis turi atitikti būtent tą vitaminų kiekį. Mhm. Tai aš galvoju, kad kiekvienas iš mūsų galime bent jau, jeigu nenorime mėsos atsisakyti, tarkim, kasdien, tai galime pakeisti į mažiau emisijų kūrinčią. Pavyzdžiui, iš jautienos galime pakeisti į ištieną mhm. arba dar kažkaip sužaist. Mhm. Tai žodžiu, tų kelių yra labai daug. Ir svarbiausia suprasti, kodėl tai reikia daryti, o ne tiesiog, kad reikia. Mhm. Tai tapti sąmoningiem šito klausimu ir jau po to tos mintis, kaip galima tai daryti pačios ateis. Ok. Nu, tai parodai, ką tau gavo susidėlioti per visą šitą laiką. Nesigavo. Nes labai kalbėjau daug, bet... Tai mes džiaugiamės, turbūt buvai susikaupus, tai gal tada dar pakartok iki savo vardą, iš kur tu čianai ir ką tu koordinuoji, kad visi tiksliai žinotų. Tai esu Jeva iš Lietuvos moksleivių sąjungos ir koordinuoju metinę Lietuvos moksleivių sąjungos programą Žalių ekologiškų mokyklų erdvė ir trumpiau Žeme. Cool. Mm-hmm. Tai ačiū tau labai už interviu. Mes dar turim kelis klausimus. Dar turim? Turim. Gerai. Kurių klausim visų savo svečių. Mm-hmm. Tai ką naujo sužinoji šią savaitę? Ką išmokai šią savaitę naujo? Oi, iš tikrųjų, šią savaitę aš tiek daug naujo sužinoju ir tiek daug išmokau, nes grįžau šią savaitę, kaip ir minėjau, iš Obeso seminaro. Čia buvo visai, čia. Taip, ir tenai buvo visko labai daug naujo ir turėjom labai gerą seminarą. Ir sužinojau labai daug apie maisto misijas. Mhm. Ir kaip pavyzdžiui, kad atsiperka, tarkim, rūšiavimas arba gyvenimas be mašinos, kiek sukuria emisijų ir visokie panašūs dalykai, tai daug įdomios statistikos. Ir taip pat sužinojau daug kurdama kovo mėnesio naujienlaiškį apie vandenį ir apie Lietuvos vandenis vidaus ir žodžiu ir jūros, tai buvo labai... daug žingyti žodžių savaitę. Tai skatinam turbūt visus... O galima jūsų visus šitos sužinot kažkokiam vienam puslapį? Pavyzdžiui, renginius, informaciją, gal jūs skelbėt kažkur tai viešai? Mes skelbėm moksleiviai.lt, turim tokius straipsnikus kiekvieną mėnesį. Moksleiviai.lt? Taip, moksleiviai.lt ir Lietuvos Moksleivių Sąjungos Facebook paskyroje, taip pat tenai dar aktyviau dalinamės visokia informacija ir dažnai būna tiek apie aplinkosaugą, tiek apie bet kokią jaunimui ir ypač moksleiviams aktualią informaciją apie renginius, apie galbūt savanorystės galimybės mm-hmm. ir visokius panašius dalykus. Tai va, tai tikrai manau, kad naudinga palaikinti ir pasiekti tą puslapį, nes ten daug visokios naudingos informacijos, ypač moksleiviams. Super. Mm-hmm. Tai gerai, tai jau dabar tikrai dėkojam, ar ne? Dar ne. Jo, gal turi mintį kokį žmogų, kurį mes čia galėtume pasikviesti. Yra labai daug žmonių, turbūt, kurias galėtumėt pasikviesti. O mes kalbam apie Ukmergės. Apie Lietuvos. Apie Lietuvos. Gerai, tai žodžiu. Bet mus domina jauni žmonės. Mus domina jauni žmonės, kurie kūrė pokytį, dar neišėjo iš mokyklos. Mhm. Iš tikrųjų, tai turiu labai ambasadorių gerų. Tai tenai irgi yra daug žmonių. Taip pat yra ir Lietuvos moksleivių sąjungos savanorių. Labai daug, kurie dirba su vis kitokiam sritim, tai yra jaunimo politikos, žodžiu, sritis, mm-hmm. kurie atrodo jauna, žodžiu, sunkiai jaunam žmogui. Mm-hmm. Bet jie puikiai labai tvarkosi, jie daro nuostabius dalykus, tai turim tiek mūsų Lietuvos moksleivių sąjungos nacionaliniam biure, taip pat ir savanorių atskiruose miestuose. Ir yra iš tikrųjų labai daug dabar, taip manėm.
Sunku išsirinkti. Taip, iš tikrųjų labai nenoriu dabar nieko pamiršti. Galėsiu atsiųsti visą sąrašą. Jo, iš tikrųjų labai daug teko sutikti ir pažinti nerealių žmonių, kurie daro pokytį jau vienoje ir kitoje srityje savo mokyklas. Super. Dėkojame. Gerai, tai dabar jau tikrai dėkojame už interviu. Manau, kad susitiksim kažkur tai, kažkaip tai. Ir dalinkite su informacija, nepamirškit sekti jaunimas kalba. Instagram, Facebook, YouTube platformose, taip. Ir turbūt pamatysim šitą interviu ir pastansiems. Taip. Gerai, tai super, dėkui ir iki kitų kartų.